Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kai tavo komentaras apie rungtynes. Nu ką, smagu grįžti į Kauną kaip visą laiką. Visus fanus komandos Žalgirio su pergale visų pirma. Įspūdinga atmosfera, nesvarbu ar priešininkas, ar kaip Žalgirio žaidėjas. Sakau, labai patiko, nu, bet tikrai šiandien virtinė buvom pergalės. Prastai žaidėm, leidom jiem žaisti taip, kaip jie nori, su fiziškumu. Jų sučiolo, kaip sakant, nenubaudėm, bet turi gerus kūnus jie, tai strigom šiandien. Taškas į tašką žaidėm, o tokioje arenoje taškas į tašką, žaidžiant ir dar priešininkų būnant. Sudėtinga, tai ką... Dar kartą Žalgirį su pergalė ir sakau, jie buvo vertesni šiandien, faktas. Rokė, antrai šiandien Žalgirio pergalė keliais taškais. Ar čia Kazio Maksvyčio komandos išmoko žaisti rungtynių pabaigas, ar Barcelona kažką netai darė pabaigas? Nu šiaip, net nežinau, turėjo kažkada ateiti tas... kaip pasakyti, tas pergalės rungtynių gale, nes ir Eurobaskete visą laiką nukentėdavom to, bet nu, čia, kaip sakant, jau reikia pamiršti, o Žalgiris ir pirmas ir antras rungtynės tikrai gerai žaidė, tai viską ir lemia, tas paskutinės atakos jie vat irgi pralaimėjo svečiuose, kaip ir mes šiandien paskutiniam minutėm, tai paskutiniam sekundėm, tai vis tiek duoda tos namų sienos, to pasitikėjimo, dar čia fanai tokie įspūdingi, kaip visada, tai ir davė to stimulo, vis tiek leidomės mes jiem įsižaist, ir po to ir va, matėt ir Dimšą, ir Butkevičius tokius metimus sumetė, tai čia tiesiog vien tik dėl to, nes davėm jiem pasijaust, patikėt, kad mus gali nugalėti, tai taip ir gavos, kad ir metimai sukrito, ir užsivedė, ir krenta ant kiekvieno kamulio, tai Tas ir lėmė, kad rungtynių galėjo perlaužė rungtynės. Antrai šiandien Žalgirio pergalė prieš Barcelona namie, ar jaučiasi, kad Žalgirio žaidėjai kažkaip papildomai motyvuojasi prieš rungtynės su jumis? Nu šiaip faktas, dabar jau du kartų žaidžiu, abu pralaimėjau, kai Barcelonai žaidžiu, tai vis tiek tas jaučiasi, atvyksta, sužino prieš kelias dienas, kad jau soldautas, ir tikrai jau jaučiasi, kad kai Barsa atvyksta, lietuviškoji Barsa, kai atvyksta, tai žmonėm yra tas toksai, kaip pasakyti, ir džiaugsmas, ir užsivedimas, kad prieitame irgi, jie mus nugalėjo, tai šiemet su dviguba motyvacija ir jie atėjo žaist, tas ir jautėsi aikšteliai, tai faktas, jie jaučia motyvaciją, o mes nežinau, ir prie tais metais, ir šiais metais jie ir mus apstumdė, ir kamuolius laimėjo, polime kiek 14 šiandien pasiėmė, ką ir akcentavom. Tai nežinau, jie labiau nori, aišku, namie tas tokiais fanais. Faktas, kad tu turi norėt, tai iš to noro jie ir mus nugali. Aišku, ta motyvacija turi prieš mus žaist, tas ir matosi, tą jie ir parodo. Pačiam pirma rungtynių pusė buvo kiek silpnesnė, bet antroji ir taškų įmetė ir perdavimų padalina ir jeigu neklystume apie kritimų, kas sužaidė išėjęs į aikštę, kas pasikeitė tą ilgą perdavimą? Nežinau, kažkaip tokios tendencijos dabar, aišku, čia ne pačios geriausios tendencijos, kad Eurolygoj pirmos pusės pas mane labai kažkaip šlubuoja, tai reikia tą pataisyt. O antroje pusėje tiesiog pirmos kelios minutės geros buvo. Laimėjom atkarpą, įsiveržėm į priekį, tai treneriui nebuvo tikslo manęs keisti. Ir tiek, nežinau, sunku kalbėti čia apie asmeninį tą žaidimą, nes tiek pralaimėjom, tai... Bet, nu, toks tas krepšinis, pirmą pusę gali sužaisti labai gerai ir antrą pusę, kaip sakant, komandą paskandinti arba atvirkščiai, tai... Tai šiandien įvyko tas, kad pirmoje pusėje nelabai, o antroje pusėje kažkiek geriau, bet kai pergalės nėra, tai tas asmeninis pasirodymas nelabai kam ir svarbus. Ar gali būti rokai, kad jūsų komanda nuvertino Žalgirį, žinant, kad pernai tai buvo Eurolygos outsideris? Nežinau,
kaip čia dabar už visą komandą kalbėti negaliu, bet treneris mus perspėjo per video peržiūras, per savo interviu, kad negalim tikrai jų nuvertinti. Tai bandė mum į galvą sikalt, bet nu, nežinau, kaip žaidėm pirmoji pusėj. Antroji vis tiek geriau buvo, bet jau kai leidom jiems įsižaist namie po dviejų kelinių plus 9, fanai išsivedė, tai ir sunku jau sustabdyti traukinį, tai sakau, gali ir tas būt, kad nuvertinom, nes, bet, nu nežinau, iš mano asmeninės pusės atvykus į Žalgirio areną, kai soldautas, nuvertint varžovus, nežinau, nebūtų labai profesionalu, tai nežinau, nesakau, kad nuvertinom, bet tikrai Žalgiris labiau norėjo, tai kaip pasakyt, išvažiuojam iš Kauno antrus metus kaip yra laimėtojai, tai nežinau, viską pasako. Šį vakarą buvęs paties komandžiokas ir neblogas bičiulis Roland Schmitz, 15.5 kamuliai, kaip jo žaidimas patiko šiandien? Nu, kol kas jis dabar Žalgirį, kaip ir sakiau, vasarą, kai pasirašė Žalgiris, kad jis duos žiauriai daug naudos, tai ir matom. Lipa ant kiekvieno kamulio, tritaškių sumeta, ant pausto gali sužaisti, gynyba irgi svičiolui tinkamas. Viską jis kol kas išnaudoja, kiek Kazys jam duoda šansų. Tikrai gerai žaidžia ir šiandien, kaip sakant, tikrai sužaidė įspūdingai. Aš tai be abejo tikėjau, kad, kaip pasakyt, jis bus užsimotyvavęs prieš mus žaist. Taip ir buvo ir jo, 15.5 kamuoliai, dar kiek ten 50-50 kamuolių laimėjo, tai norėjo Rolandsas įrodyti, kaip pasakyt, ir visą Žalgiris norėjo įrodyti, tai tikrai, kaip ir galvojau, kad jis žais, taip ir sužaidė. Ar vakar minėjo, kad Žalgiris kovos dienos gretomui, kokį pats išvelgtum šitos komandos potencialą? Nu, pamatėm per pirmas keturias rungtynes, kad tikrai potencialas didžiulis. Su visom komandom kovoja iki paskutinių minučių, sekundžių, tai tą ir parodo. Su tokiu fanu užnugariu pasikartosiu, tikrai gali toliai eiti. Aišku, šių metų Eurolyga bet kas gali apžaisti bet ką, kaip ir šiandien pamatėm. Tai jo, Žalgiris tikrai smagiai žiūrisi po prieito sezono ir jo, dabar čia turi būti visom topiniam komandom signalas, kad Žalgiris šiais metais nejuokaus tikrai. Sveikas, Rokai. Kalbant dar apie tą pražangą prieš Dimšą, matėme ir paties reakciją į teisėjo švilpuką, paskui ir buvo pagrimuojimas Tomui. Tai buvo pražanga, ar visgi Tomas gerai pardavė šitą pražangą? Šiaip gal pardavė labiau. Tomas tikrai, aš nežinau, aš nenoriu ten palei save traktuoti. Ir jis šiek tiek pardavė, ir gal aš jį kliudžiau, nu, bet žinot, kaip dabar šiais laikais tas traktuoja baudas, ten šiek tiek šioks toks prisilietimas, ten tam cilindrė būni, nu, tų taisyklių ten daug labai, tai, nu, nežinau, aš šiaip, kaip pasakyt, nereaguoju niekad į teisėjų tuos sprendimus, nes, nu, tiesiog eikvoja energiją nereikalingai. Bet šį kartą sureagavau, tai gal tam ir buvo toks tam priežastis, nes, nu, nežinau, aš galvoju, kad tos baudos nelabai buvo, bet Tomas ir pardavė gal gerai, ir nu, gal ir aš jį kliudžiau, tai nieko nekomentuoju, yra kaip yra, pralašiam ir nieko čia nereikia komentuoti daugiau. Ten pačioj pagalvojai, buvo situacija, kai pats laisvas prasiveržėt prieš krepšį, lygot vienas, bet nusimėtėt kamulį, lyg galėt pats susibaigti, kodėl nusprendėt nusimestą kamulį ir neusibaigt pats? Nu, matot, apie Ulanovą, bet prieš mane Smitsas stovėjo, tai nežinau, aš jį žinau jau antri metai, pritreniruotės nekartas toga gavęs nuo jo, didelis žmogus. Galėjau užsibaigti, bet pamačiau Kaliną kampe. Irgi nėra bloga opcija, bet sutraukiau gynėją, taip gavos, nežinau, kaip būtų pasibaigę, jei būčiau lipęs ant Rolandsą. Nelabai gerai spėjau, nu, aš taip galvoju, taip įvertinau situaciją, kad geriau prieš Rolandsą neit viens ant vieno krepšį. Ačiū,
Jau rodo, kad Rokui reikia išvykti, tai paskutinis klausimas. Ateik, Brazdeikį, Rokai pirmą kartą gyvai pamatėjai vasarą, praėjo beveik 3 mėnesiai nuo to momento, kaip jis pasikeitė, kokius didžiausius pokyčius matai jo žaidime? Nu, kaip pasakyt, aplamai, ką galiu pasakyti, tai vis tiek solidesnis žaidėjas, kokią pirmą kartą pamačiau ir dabar. Vis tiek Eurolygai matosi, kad jam to duoda patirties kitokios, gynyboje, polime, tikrai tie sprendimai geresni. Šiandien kaip sužaidė, nemačiau nei statistikos nieko, bet aplamai žiūrint, kaip žaidėjas pasikeitė, tai tikrai auga dienomis ir čia vis tiek Europoje, Eurolygoje tikrai turi tobulėti. Ir tobulės, talentingas, palaikau įgi visų 100%, gerai mes sutarim. Ir jo, tikiuos džiugins Žalgirio fanus pergalėm įgio tokie pasirodymą. C-Bet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.